Pirmą kartą olimpinių žaidynių istorijoje varžysis translytis sportininkas. Laurel Hubbard, 43 sunkiai atletis, įtrauktas į Naujosios Zelandijos olimpinę rinktinę. Anksčiau Hubbard varžėsi vyrų varžybose, tačiau 2013-aisiais nusprendė pasikeisti lytį ir Tokijuje varžysis su moterimis, jei testosterono kiekis atitiks reikiamą lygį. 2017-aisiais šis translytis asmuo pasaulio čempionate iškovojo sidabro medalį. Reporteris Edgaras Maslauskas.